Sveiki, mėlyjei. Pradėjo temti. Vakaras išėjau truputį pasivaikščioti. Ir mane paragino padaryti šitą įrašą. Vieno jaunuolio klausimas komentaruose. Ar tu matei Dievą? Aš ten trumpai atrašiau, bet dabar noris pasidalinti plačiau. Labai neįsitęsiu. Noriu pasidalinti, kad Dievo neįmanoma įrodyti, kad jis yra. Ir taip pat priešingai paneigti, pateikti įrodymų, kad Dievo nėra, taip pat neįmanoma. Ir nors ir kaip jūs benorėtumėte įrodyti, jūs galėtumėte šventą raštą rodyti, sakyti, kad tai Dievo žodis ir visai kitaip. Archeologų daug kasinėjimų yra ir nesvarbu. Vis tiek, kaip jūs benorėtumėte, jūs niekaip neįrodysite, kad Dievas yra. Ir priešingų atveju, kad jums tikinčiam žmogui, jeigu jūs paprašytumėte, o tu man įrodyk, kad Dievo nėra, pateik įrodymus, taip pat būtų neįmanomas dalykas, variantas, jie abudu neįmanomi. Paaiškinimas, kodėl taip yra. Dabar įsivaizduokite, kad sėdi du žmonės ir prie stalo ir vienas prašo įrodymą pateikti, kad yra stiklinė. Vienas paima, pastato stiklinę ir jeigu tas žmogus būtų aklas, jis apčiupinėtų ir įsitikintų, kad yra. Ir ar jeigu matytų, jis pamatytų ir įsitikintų, jam būtų pateikti įrodymai, kad čia yra stiklinė. Ir jis ją mato ir jis tiki, kad čia yra stiklinė. Jeigu šitą pritaikyti Dievo įrodymui, dabar įsivaizduokite, kad jūs turite gerą santykį su Dievu, jūs tiesiog paprašote Dievo, kad jis ateitų ir pasirodytų šalia esančiam žmogui, kuris prašė jūs pateikti įrodymus. Šventame rašte nors yra parašyta, kad Dievo niekas nėra matęs ir tai yra neįmanoma, nes Dievas yra antiek šventas, kad žmogus tiesiog mirtų. Bet čia dabar kitas gal ir pasijuoktų. Daug yra tokių, kurie juokiasi ir šaiposi. Ir tai priežastis ne ta, kad Dievas todėl nepasirodo, kad žmogus numirs, bet todėl, kad jeigu Dievas ateitų ir pasirodytų žmogui ir jis būtų priverstas tikėti. Kodėl priverstas? Todėl, kad pamatė ir įsitikino. Ir tai, kaip atrodo, ir niekas neprivartauja, tu vis tiek gali dar netikėti. Bet žmogus pamatęs ir įsitikinęs, jam pateiktas įrodymas, pats Dievas jam pasirodė. Tai tada kur ta laisva valia palieka? Laisvos valios pasirinkimo žmogaus ir nebelieka. Tai prieštarauja paties Dievo charakteriui, pačiam pats Dievas. Kaip sakant, sukūrė žmonės laisvus, rinktis nori tu būti tikintis, būk tikintis, tikėk, tavo tikėjimas augs. Nori būti netikinčiu, būk netikintis. Laisva valia. Taip kaip žmogaus nepriversi mylėti, kad tave pamiltų. Tu gali, nežinau ką ten daryti, kokius dalykus, bet tai turi įvykti laisvos valios, kaip sakant, laisva valia. Žmogus turi tiesiog tave pamilti ir mylėti. Prievartos kažkokių tokių dalykų niekas nepadės. Tai vat, noriu tiems, kurie užeina į mano kanalą, nusistatę prieš Dievą, galbūt netikins ir nori pasišaipyti, tai žinote, pasakysiu šitaip nesišaipydamas, man vis tiek kažkada girdėjau to Darvino teoriją, kad mes žmonės iš beždžionės. Žinote, aš vis tiek nenorėčiau, kad mano protėviai būtų beždžionės. Aš manau, kad ne vieno žmogaus nerasi, kuris norėtų, kad jo protėviai ten bet belė kokioje kartoje būtų beždžionė. O kad būti Dievo vaiku, tai yra, manau, didelė garbė. Iki brangieji, iki kito susimatymo.